Gerą antradienio pavakarę, sveiki atvykę į Kauną Hegelmann Lietuvos futbolo federaciją. Kraužikas. Slysteli žaidėjas tokie pavojingesnėje zonoje. Raginis atliko smūgį. Kuris 11 įvarčių žaisdamas Lietuvoje tolyn nuo baudos aikštelės buvo bandoma išnešti kamuolį. Raboško nori komunikacijos, o čia pirmasis rungtynių įvartis, ne kas kitas, o Jorge Elias mušo kamuolį į vartus. Ir 17 rungtynių minutę svečiai iš Panevėžio išsiveržė į priekį. Galime pasižiūrėti ir pakartojimą. Čia Dedura nesuspėjo į tos, kurios žaidžia pirmoje lygoje. Čia Grūžikas perima kamuolį. Apsnūdęs Friedrichas ir čia dabar gali džiaugtis. Grūžikas. Geras perdavimas. Vaskesas. Nuofalis nėra. Smūgis ir čia kamuolys vartose. 2-0. Keletas tikslių perdavimų ir priešnodžių Kauno komanda neberanda. Pasižiūrėkime ir pakartojimą. Vaskesas pamatė tuomet visiškai laisvas. Norėtų Ramoška. O, čia išėjo pabandė smūgiuoti. Vecevičius, o, čia pabandymas patikrintas buvo Broeto. Siunčia kamuolį į dešinę. Vecevičius. Toks jo bandymas. Stabdymų per daug nebuvo. Tad, atspėčiau, kad nebus pridėto laiko. Čia dar viena. Čia dabar jau Vaskesas su kamuoliu. Jis baudos aikštelėje. Ir mes matome raudoną kortelę. Stiprus smūgis ir čia Bielamo reakcija. Geras jo perdavimas. Vėlis jau baudos aikštelėje. Smūgis. Vėlis. Ir įprastai turi daug erdvės, o čia Rafaelis Floro 3-0. Na, savo įvartymų čia galima turbūt sakyti ir taip labai aktyvus Loro buvo būtent šiuose rungtynėse ir na, toks šiaip gynėjas muša savo įvartį. Šiek tiek laiko? Ne, Donatas Rumšo sako, kad kokia prasmė, rezultatas aiškus 3-0. Panevėžio futbolininkai atvažiavo į Kauną ir